Sveiki, aš esu Julija Janus, esu drabužių dizainerė ir prekės ženklo Julija Janus įkūrėja. Čia šiandien pristatau mūsų videoblogo kažkelintą jau laidą, kuri yra susijusi su mada ir maistu. Mada ir maistas abu labai svarbus gyvenimo būdo elementai, o kadangi Julija Janus yra apie gyvenimo būdą ir apie gyvenimo būdo stilių, tai per šitas laidas aš bandau atskleisti šitų dviejų svarbių mūsų gyvenimo dalių panašumą. Pirmiausiai, šitas abi dalis vienija skonis, žodis skonis, tai yra ir rūbą, ir maistą. Dar vienas dalykas, kodėl mes čia su maistu, tai yra dėl to, kad aš nepaprastai mėgstu gaminti. Šiandien aš noriu parodyti vieną naujieną mūsų namų linijoje. Tai yra prieskonių dėžutė su rankų darbo kolbomis. Jeigu galvoti, kad virtuvė tai yra kažkokia tai paslaptinga laboratorija, kurioje vyksta labai įdomus procesai. Tai yra alcheminiai procesai, kur jungiasi meilė žmogui, gero maisto pomėgis, geri pokalbiai, bendravimas. Tai tokioje virtuvėje labai tinka prieskonius laikyti tokiame daikte. Šias stiklo kolbas rankų darbo sukūrė stiklo dizainerė Agnieszka Bar. Ji yra mano gera draugė iš Lenkijos. Jis yra labai moderniai kurianti dizainerė ir specialiai mums sukūrė šitą prieskonių laikymo idėją, tokia alchemiška, laboratorinė. Laikiklį kūriau aš. O pačias kolbas jinai, mes turim jos arba po 4. Jos galima įvairiai sudėti ir panaudoti. Aš norėčiau pagaminti vieną patiekalą. Norėčiau pasiūlyti kažką tokio alternatyvaus mūsų tradiciniai silkiai. Tam turiu tokį receptuką. Tai yra šviežiuose burokėliuose, krienuose, druskoje ir cukruje ir krapuose su kaparėliais ir apelsino žievelėse marinuota lašiša arba kita riebi žuvis. Aš užsidėjau pirštinę, todėl kad aš tarkuosiu burokėlius ir visai nenoriu, kad mano pirštai paskui būtų tamsiai raudoni. Kaip suknelė. Kalbant apie suknelę. Suknelę apsirengiau tokią, nes pamatysit, kai lašiša galutinai išsimarinuos, tai bus mano suknelės spalvos, labai graži. Greitai patarkuosiu burokėlius. Dar vienas svarbus tarkavimas, tai yra apelsino žievelė. Čia yra 2 apelsinai, labai svarbus ingredientas. Iš pradžio aš jį būtinai nuplaunu sodą, gerai nutrinu, nes kaip žinome, apelsinai yra vis tiek pas mus atkeliauja purkšti. Ir tik po to nutarkuoju tą žievelę. Aš čia ruošiu lašišai patalėlį to. Aš sumaišau labai puikiai burokinę tarką sutarkuotus 2 žalius burokėlius su krūva krapų. Tada įdedu tą 2 apelsinų žievelę, kurią tarkavau. Tada suberiu, čia yra 5 šaukštai cukraus, 4 šaukštai druskos rupios, maždaug 200 ml krienų ir kaparėliai. Keli geri šaukštai kaparėlių. Tai bus mūsų lašišos lovytė. Kokiom mažiausiai 8 valandom reiks užmiršti šaldytuve. Ir kol aš čia maišau ir į tai dėsiu lašišą. Iš tikrųjų tai yra mano laisvalaikio hobis. Man patinka maistas kaip toks, kaip bendravimo kultūros dalis. Todėl aš galvoju, kad maistas turi būti greitai paruošiamas, kad prie jo nesikankinti, o jį ruošti kartu kompanijoje. Greitai, kad galima bendraujant būtų pasigaminti kažką, tai atsisėsti ir visą tai ragauti irgi kartu, toliau bendraujant. Tai šita lovytė paruošta ir mūsų kūčių lašiša keliauja į šaldytuvą. 8, o dar geriau 24 valandom. Tai parodyk, į ką jinai panaši ta žuvis. Pasižiūrėk į mano suknelę. Oho. Jo. Ir dabar ją belieka tik labai plonai supjaustyti.
kuo ilgiau jinai tai lovytėj guli, tuo jinai aišku raudonesnė. Labai dėkoju čiopčiopam. Čiopčiopai tai yra kulinarijos nuostabi studija, kur galima ateiti ir užsiimti įvairiais maisto gaminimo žaidimais ir mokymaisis ir praleisti laiką kartu ir bendraujant. Ačiū čiopčiopams.